Labas vakaras, mėlyje krepšinio gerbėjai, su jumis sveikinamės iš Šakių arenos ir čia visai netrukus įvyks Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmojo atrankos turnyro etapo pirmosios rungtynės tarp Šakių Vyčio ir Prienų SkyCop ekipų. Žiūrėsime, ar šiose rungtynėse jam pavyks prisvaidyti tolimų metimų į SkyCop krepšį, o čia tritaškis sviedžia, tačiau patys šeimininkai prabilti puolant taip pat nesugeba. Baranauskas kokį perdamą iškiša tarp varžovo kojų. Tikėjimo jo reiškia jo tėtis Virginijus Šeškus, dviejose rungtynėse rungtyniavo Domantas Šeškus, o čia niekieno nedengiamas Šarūnas Vingelis. Semaška praneria tarp kelių varžovų, gražus reidas arčiau krepšio ir du. Čia perimtas kamuolys. Erikas Jėkštys. Arčiau krepšio, viską neblogai darė Erikas Jėkštys, gal Paulius Semaška gali išnaudoti, kad ir dabar atšokęs atakuoja ir pataiko iš vidutinio nuotolio. Geras Gecevičius perdavimas ir čia Darijus Lavrinovičius ir Rusokas ir Semaška yra surinkę po 6 taškus savo komandai, tačiau akivaizdu Vyčiui labai trūksta tolimos distancijos metimų, kurių atsirado 14 sekundžių iki atakos pabaigos. Čia neblogas Marko Užukausko. Meta iš eigos iš vidutinio nuotolio, taškų nėra, Leonavičius elegantiškai pasibaigusi greitą ataką, Erikas Jėkštys po studijų jaunimo koledže Jungtinėse Amerikos valstijose jis atvyko į Šakių Vyčio ekipą, o čia Maikas Griuzvicas, Telia Kšištofas Labrinočius išsilaiko aikštės stačiakampyje, Arijansas iš toli, 3 taškai. Žaidėjas apie Gecevičių taip pat kalbama, ar šis vis tik nepaliks komandos sezono eigoje. Jeigu pavyks vienams išlaikyti Martiną Gecevičių, tai varžovų autoritetą. Neatrodo užtikrinti Šakių Vyčio žaidėjų veiksmai šiuose rungtynėse. Erikas Jėkštys, tikrais žaidimo epizodais, kraudamas kamuolį iš viršaus, nes iki pateko ir į gražiausių NKL epizodų dešimtuką. Leido pagarsinti savo vardą. Čia Lukošiaus prisistatymas visiems, kas dar nežinojo. 10-15 susirinkusių čia Šakių arenoje. Quincy Smithas, perdavimas Marijui Užupiui. Na, reikia galų gale pataikyti. Ir čia yra be pražangos. Lyginant su praėjusiu sezonu Vyčio komandoje, nebėra Briano Wanamakerio. Čia Marijus Užupis žaidžia drąsiau, aštriau ir po to klaidinančio judesio nesugebėjo pataikyti. O Gintaro Leonavičiaus ir Igno Lukošiaus tandemas pagimdo dar vieną alejupą šios dienos rungtynėse. Ir žiūrėjimai buvo sunkesnis negu būnant arčių varžovų teritorijos. Pukelis iš toli, 5 atsilieka 6 taškais mačia su Utenos Juventus. Karolis Kokuška pataikė iš toli, privaloma įveikti. O pirmosios Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmojo etapo rungtynės baigėsi 78-54. Toks yra galutinis rezultatas.